Nekantraujame su jumis pasidalinti štai tokiu plaukų dažymu. Visų pirma, įvertinkime esamą situaciją. Kaip matome, dominuoja nepageidaujamas varis. Matome šviesintas rogeles. Apie 0,5 centimetro ataugusios natūralios šaknys 5 tone. Klientė pageidauja tolygesnio, šaltesnio rezultato. Kadangi norime pasiekti vienodesnį rezultatą, tai žinoma plaukų dažymą pradėsime nuo plaukų šviesinimo. Naudosiu System Blonde šviesinimo miltelius su 3% oksidantų 1:2. Žinoma, nepamirškite ir Vitaplex apsaugos. Taigi nusišypsom ir keliaujam darbuotis. Šviesinimą pradedame nuo komercinės plaukų zonos. Kadangi mūsų tikslas vienodesnis rezultatas, tai šviesiname blokais. Skyrimus darome zigzagu, vieną bloką šviesiname, kitą paliekame. Įsitikinkite, kad šviesinimo masės tepate pakankamai. Tepdami arčiau šaknų, šepetėlį pasukite vertikaliau, taip gausite tolygesnį, švelnesnį perėjimą. Tokia dažymo technika nudažome visą viršugalvį ir abi smilkinio zonas. Antras etapas – ataugusių plaukų dažymas. Šiam mišiniu naudoju 10-2-1 30 gramų, 8-2 15 gramų, 7-7 10 gramų. Su 9% oksidantų 1:1,5. Šiuo mišiniu tepsiu tik ataugusias plaukų šaknis. Po 45 minučių plaukus išplauname. Trečias etapas – plaukų tonavimas. Tonavimo formulė tokia: 10-2-1 10 gramų, 9-2 15 gramų, 9-2-3 10 gramų, 8-2 10 gramų, 7-7 10 gramų. Su konverteriu 1:1,5. Mišinį papildau kitoko proteinais. Šis produktas praturtintas figų, avižų, rausvųjų dumblių ekstraktais, sviesmedžio ir argano aliejaus kompleksu, žaliąja arbata, vitaminais A ir E, kurie taip reikalingi šviesintiems plaukams. Kaip matote, tonavimą atlieku kriauklėje. Dažus tepti galite šepetėliu arba tiesiog rankomis. Kuo greičiau įmasažuokite masę, ją tolygiai paskirstykite, vėl ir vėl masažuodami. Tonavimo laikas vizualus, šiuo atveju apie 20 minučių. Plaukus išplauname Color Care šampūnu ir pamaitinam balzamu. Einame džiovinti. Štai ir rezultatas. Spalva tikrai tolygesnė, neutralizacija, manau, pavyko puikiai. Tikiuosi šis video jums buvo įdomus, informatyvus. Ačiū už dėmesį, iki.